Ekspozicijoje pristatomas 1910 metais Vokietijoje firmos IKA pagamintas stereoskopinis fotoaparatas Ideal Stereo 651. Tai sulankstomas plokštelinis fotoaparatas su dvigubomis juodos spalvos odinėmis dumplėmis. Fotoaparato korpusas plėninis, nudažytas juodos spalvos dažais. Išoriniai paviršiai yra padengti rudos spalvos oda. Modelio pavadinimas yra įspaustas į odinę rankenėlę. Tarp dviejų objektyvų, kurie turi kombinuotą užraktą, yra diafragmos reguliavimo rankenėlė. Vaizdo ieškiklis kartu su gulščiuku yra sumontuotas tarp dumplių. Šis fotoaparatas turi dar vieną rėmelio formos ieškiklį, sumontuotą virš dešiniojo užrakto. Nugarinėje eksponato pusėje kartu su išlankstoma dalimi yra kadravimo rėmelis. Daugelis žmonių mano, kad stereo fotografija arba 3D fotografija techninės pažangos dėka atsirado tik dabar. Tačiau stereo vaizdo pagrindas buvo aprašytas jau 1611 metais, kai fizikas iš Vokietijos Johannes Kepleris apibūdino stereoskopinio vaizdo suvokimo principus, vadinamus dioptriją. O 1833 metais anglų mokslininkas Charles Wheatstone'as sukūrė veidrodinį stereoskopą, kurio buvo galima išgauti trimatį vaizdą.